Labadiena Lietuva, toliau dirba jums ir pirmiausia, čia apie kolegų iš LRT tyrimų skyriaus. Naują darbą jie kartu su kolegomis iš Islandijos ir Baltarusijos atliko tyrimą, kuris parodė, kad Lukašenkai artimas oligarchas sukūrė tam tikrą schemą, kaip per Lietuvą žaliavą aprūpinti Baltarusijos gamyklą ir dar maža to išvengti ir mokesčio Lietuvoje. Tad dabar kviečiu pasižiūrėti reportažą įsamesnį apie visą situaciją ir viską, kas buvo įsiaiškinta ir netrukus įsamiau tai panagrinėsime. Я результат усилий мужественных людей. Baltarusijos žuvų perdirbimo koncernas Santa Bremor skelbėsi esantis vienas didžiausių maisto gamintojų Europoje. Sankcijos jo kol kas nepalietė. Šaldytos žuvis į Baltarusiją keliauja per Lietuvą, per Klaipėdos uostą. Uostamiestyje veikia koncerno įmonė Santa Trade. Ji turi vos kelis darbuotojus registruota šiame Klaipėdos daugia aukštyje, tačiau tik dokumentuose. Telefonu paskambinome įmonės direktoriui. Šis sako, kad atstovybės Lietuvoje reikia ieškoti kitų adresų. O kokiu adresu įmonė veikia, nes tuo, kurio registruota, mes jūsų neradom? Realiai Nemano 139, prašau visada atvykit. Nuvykome, tačiau ir čia Santa Trade realiai nėra. Radome tik ranka užrašytą įmonės pavadinimą ant pašto dėžutės. Bendrovė Lietuvoje nieko negamina, neparduoda. Klaipėda jai tik tranzitinę stotelę aprūpinti pagrindinę Baltarusijos gamyklą Breste. Visa produkcija atplukdyta į Klaipėdos uostą iškeliauja į Baltarusiją. Aš vykdau tranzitą, taip. Net ne aš vykdau, tranzitas vyksta į savaime. Aš tik esu samdomas žmogus, kuris užsijama reguliavimo. Šis verslas siejamas su Lukašenkai artimu oligarchu Aleksandru Mošenskiu, vienu turtingiausių ir įtakingiausių Baltarusijos žmonių. Tiesa, greičiausiai baiminantis sankcijų, pernai pavasarį lietuviškos įmonės kontrolė iš įmonės Baltarusijoje perėmė verslininko 28 dukra. Lietuviška bendrovė nuo pat įkūrimo nemoki ir netitinka įstatymų. Pagal Lietuvos Respublikos akcinių bendrovių statymą, jeigu nuosavas kapitalas yra neigiamas, įmonė turėtų užsidaryti. Arba kitas variantas, akcininkai turėtų padengti tą nuostolį. Santa Trade kasmet generuoja 100 milijonines pajamas. Pavyzdžiui, pernai nepaisant įtemptų santykių su Baltarusija, Lietuvoje Mošenskio verslas vykdė rekordinius pardavimus. Tačiau didelių mokesčių čia Santa Trade nepalieka. Priešingai, pernai jai per mokesčius grįžo daugiau nei 500 000, o šiemet negalutiniais skaičiavimais gali grįžti ir daugiau nei 1 000 000. Taip įmonė naudojasi galimybę susigražinti pridėtinės vertės mokestį. LRT tyrimų skyrius su partneriais iš Islandijos bei Baltarusijos įsiaiškino, kad oligarcho verslo sukurta schema jam galėjo padėti vengti mokesčių. Tam pasitarnavo per skirtingą šalis užsukta paskolų karuselė. 16 metais susijusi bendrovė Jungtinėje karalystėje suteikė milžinišką paskolą ką tik įsikūrusiai Santa Trade. Tuo metu Britų įmonė susijusiems verslams buvo išdalijusi paskolų už kone 200 milijonų eurų. Šios paskolos priklausė Seišeliuose registruotam akcininkui fondui turinčiam sąsajų su Mošenskiu. Pernai Santa Trade gražino ir paskolą, ir palūkanas, o iš Britų įmonės pinigų srautai greičiausiai baiminantis sankcijų pajudėjo į Seišelius. Mokesčių inspekcija aiškina, kad iš akcininkų skolintis nėra draudžiama, tačiau tos paskolos turėtų būti realiai nukreiptos į investicijas, įmonės veiklą. Jeigu pinigai už paskolos palūkanas keliauja į mokesčių rojų, nuo jų tektų mokėti mokesčius. Mes vertiname iš tikrųjų bylose ir situacijose, kas yra tikrasis galutinis naudos gavėjas. Jeigu nustatoma, kad įmonė suteikia paskolą, jinai gauna tos pinigus, bet jie keliauja į tikslinę teritoriją, tai tokiu atveju galima vertinti, kad tai yra nesusiję su tos įmonės ekonominė nauda ir tikslas buvo suteikti pinigus atitinkamiem asmenim esantiems tikslinėse teritorijose. Mošenskis yra ir Islandijos garbės konsulas Baltarusijoje. Iš Islandijos į Baltarusiją per Lietuvą verslininkas importuoja didelius kiekius žuvų.
Tiesa, verslas prieš keliarius metus buvo perleistas oligarcho patikėtiniui ir yra valdomas iš privataus namo šiame kvartale – Islandijoje. Ar Mošenskis gali toliau eiti diplomatinės pareigas, diskusijos netyla ir tarp Islandijos politikų? Noriu, kad būtų aišku, ne visi Islandijos vyriausybės struktūroje pritarė tam, kaip mes elgiamės Baltarusijos atžvilgiu. Viena vertus sakome, kad palaikome Svetlanos Cichanauskajos laisvos Baltarusijos judėjimą, bet kita vertus suteikiame garbę konsului, kuris vadinamas Lukašenkos pinigine ir yra artimas jo sąjungininkas, dirba su juo, savo turtų sukūrė naudodamasis šiais santykiais. Pats Mošenskis, klausiamas apie paskolas ir sąsają su Lukašenka, atsiuntė atsakymą, kuriame teigia, kad į klausimus, kurie gali jam pakenkti, neatsakinės. Tyrimo autorė Rūta Juknevičiūtė mūsų studijoje. Sveika. Labą dieną. Tai iš to, ką matėm reportaže, atrodo, kad verslas daug pridėtinės vertės čia nesukuria. Kuo ir kodėl jam visgi yra naudinga būti čia Lietuvoje? Na, tai tikriausiai pirmiausia dėl to, kad pati Baltarusija neturi prieėjimo prie jūros. Klaipėda, Lietuva yra labai arti, ar ne, ir turi Klaipėda neužšalantį jūrų uostą. Ir iš tikrųjų, naudojantis jie yra labai patogu, na, vykdyti tą tranzitą, aprūpinti Baltarusijos gamyklą žaliavą. Tai čia tikriausiai pagrindinis privalumas, na, ir mūsų atliktas tyrimas rodo, kad Mošenskio verslas, oligarcho verslas atrado, na, čia tam tikrų būdų, kaip iš to buvimo, na, vykdant tik tranzitą, nieko čia negaminant ir neparduodant, dar ir, na, gauti tam tikros mokestinės naudos, tai yra susigražinti pridėtinės vertės mokestį. Na, ir kaip tu paminėjai, ar ne, kad pridėtinės vertės didelės verslas nesukūrė, tai iš tikrųjų, taip, turbūt taip ir galima sakyti, mes dabar tikriausiai turim čia įvairių diskusijų, ar ne, dėl verslų su Rusija ir Baltarusija, dėl įmonių, kurios yra rusiško ar baltarusiško kapitalo, būna sakančių, kad ar ne, na, tai jeigu ne sankcijose, tai vis tiek tai darbo vietos, tai investicijos, tai dideli sumokami mokesčiai, bet šituo atveju mes matom, na, kad iš tikrųjų Lietuvai iš to Baltarusio oligarcho verslo Lietuvoje nėra jokios, na, didelės pridėtinės vertės, nes čia nei darbo vietų daug nesukurta, nei investicijų sukurta, nei didelių mokesčių sumokėta. Rūta, mes kalbam apie schemą per Lietuvą, bet tyrimas, ką ir paminėjom pradžioje, buvo atliktas ir su Baltarusijos opozicija, ir su Islandais. Kokių dar schemų pasimatė? Taip, Baltarusijos opoziciniai žurnalistais. Tai jeigu kalbėti būtent apie Baltarusiją, tai reikėtų pasakyti, kad oligarchas Mošenskis ten turi ne tik žuvų perdirbimo gamyklą, jam priklauso ir daugiau verslų, na, tai yra ir tarkim pieno produktų gamyklos ir taip toliau. Tai ten verslo principas yra toks, kad tos gamyklos veikia tose vadinamose lengvatinio laisvosiose ekonominėse zonose, kur dėka jų nemoka dalies mokesčių, na, taip sakant, ten tikrai sąlygos yra sukurtos pačios geriausios. Jei kalbėti apie Islandiją, tai Islandija yra šiam verslui be galo svarbi, nes žuvininkystė ten yra tikriausiai viena pagrindinių pramonės šakų ir būtent tai yra ta šalis, iš kurios negauna Mošenskis jo verslas tą žaliavą. Tai jeigu kalbėti apie tas įvairias mokestinės schemas, tai ten lygiai taip pat yra, na, bendrovių, kur akcininkus ar ne Mošenskį pridengia kiti patikėtiniai, kur taip pat yra įvairios milžiniškos paskolos, pinigų srautai, vaikštantis į mokesčių rojų ir taip toliau, bet tai netgi nėra vienintelės to šalis, nes kiek mes analizavom, tai, na, iš tikrųjų ir pavyzdžiui toj pačioj Ukrainoj prieš keletą metų buvo kilę klausimų, būtent Ukrainos mokesčių inspektoriai vykdė auditą dėl oligarchui priklausančios gamyklos, na, galimai nuslėptų mokesčių. Ir bet kuriuo atveju Mošenskis yra priskiriamas artimam Lukašenkos ratui, tai kaip čia yra, kad jo vis dar nėra sankcijų sąraše? Jis yra linksniuojamas tikriausiai nuo 20 metų, kai, na, Lukašenkos režimas priverstinai nutupdė Rainier lėktuvą. Ir, na, plečiant sankcijas Baltarusijai, vis yra minima jo pavardė.
Mūsų patikimi šaltiniai sako, kad ir dabar, kai ir Baltarusijai sankcijos yra plečiamos, Mošenskis taip pat buvo aptariamas diplomatų. Tačiau yra na šalių, kurios priešinasi, kad jis būtų įtrauktas ir, na, akivaizdu, yra verslo interesai. Mūsų partneriai iš Islandijos taip pat prieš metus atliko tyrimą ir skelbė, kad Islandija nors nėra ES šalis, tačiau dėjo pastangas, kad Mošenskis nebūtų įtrauktas į sankcijas, ten buvo, na, vykdomi su ES pareigūnai ir neformalų susitikimai akis į akį, buvo siunčiami laiškai ir taip toliau. Ačiū tau, LRT tyrimų skyriaus žurnalistė Rūta Juknevičiūtė, o beje su visu tyrimu dar išsamiau galite susipažinti ir portale LRT LT.